Seniausias kanklės muzikos instrumentų rinkinyje yra atkeliavusios 19 amžiaus pabaigoje. Į sostinę atvežė Lietuvių mokslo draugijos nariai, kurie buvo išvykę į ekspedicijas. Šiaurės rytų Lietuvoje buvo dažniausiai 5 stygės, nors būdavo nuo 3 iki 8 stygų instrumentai. Šios kanklytės yra, kaip ir visos kitos šiaurės rytų Lietuvoje, tamsintos juoda spalva, puoštos 6 lapėmis žvaigždėmis. Tai kodėl aš susidomėjau šitom kanklėm, tai yra tai, kad jos užkabino to, kad buvo gausiai raštuotos, kanklių briaunos buvo pasitrynę, reiškia, instrumento naudojo muzikantas. Tai leido manyti, kad tas instrumentas labai gerai skamba. Kitas dalykas, jos buvo išsilenkę nuotraukoje originalo, tai irgi rodo, kad instrumentas buvo labai plonas, galbūt gerai rezonuodavo, tai žodžiu, mane kaip meistras sudomino tai, kad aš tikėjausi, kad bus labai geras skambesys šio instrumento. Ir iš tiesų apžiūrėjus iš arčiau, pradėjo matytis, kad yra tam tikra simetrija ir tam tikras ritmas, nėra simboliai išmėtyti bet kaip. Ir vėlgi tas kėlė kažkokius tai klausimus, bet darant, kodėl tie simboliai, ką jie reiškia. Ir pavyzdžiui, dugne esantys šitie simboliai atrodė, kad galbūt jie yra padriki, bet paskui studijuojant, žiūrint tiek viršų, tiek apačią, tiek šonus, pasimatė, kad yra tam tikri raštai. Kažkokių panašių raštų, galbūt šonai buvo panašus į romėniškus skaičius, bet net nežinau. Galbūt tai kažkokios tai kalendorinės dienos sužymėtos ar dar kažkas, čia tiesiog spėjimai. Vienas iš simbolių, kuris tikrai matėsi gale, tai buvo svastikėlė ratu, kuris sukosi, ir baltiškai ir 4 tokie taškiukai. Tai instrumentas gausiai dekoruotas ir iš tiesų aš taip gausiai dekoruotų 5 stygių kanklių net nesu matęs jokiuose Lietuvos muziejų fonduose. Tai yra išskirtinis instrumentas savo gausia puošyba. Šių kanklių kuoliukai yra labai ilgi, ir kliukai, galima sakyti, arba ta plokščioji dalis, kada veržiklių galim pasukti ir derinti instrumentą, labai, labai ilgi. Viena dar iš įdomesnių detalių, ne visose kanklėse pastebimi, yra kalviški vinys. Šitoje vietoje matosi vinies galvutė ir kad tiesiog paimtas didžiulis kalviškas vinys, nežinau, čia didelių konstrukcijų vinys yra tvirtinamos medinės konstrukcijos, tai ne visose kanklėse irgi tai pastebėma, kad mes turim instrumento dėką, viršutinę lentelę ir joje gausiai papuošta ornamentais, daug skilučių, šitų gėlyčių išpjaustyta, bet dar skilutės yra ir korpuse, tai yra kelios vietos, kuriuose yra skilutės padarytos, lygiai taip pat ir originalė ir viena skilutė yra vidiniai pusiai. Nežinau, kodėl tai pasirinkta, šiaip meistrai šiomis dienomis darydami nedaro skilučių šonuose, daro dažniausiai dekos viršuje lentelėje, tai irgi gal toks išskirtinis bruožas būtų šio instrumento. Tai gaminti šias kankles iš tiesų užtruko ilgiau, nes gausus dekoras jisai pareikalauja laiko, tuo labiau, kad kanklės yra iš kietmedžio, tai yra uosio mediena, tai uosis išdžiuvęs, ilgai džiovintos uosis apskritai yra labai kieta mediena. Tai pats kanklių dekoravimas užtruko ilgai, bet galima buvo tiesiog ramiai, su kažkokiais ilgais pamąstymais, sėsti prie pečiuko ir dekoruoti tas kankles, pjaustyti tą kiekvieną raštelį, bandyti tokią įminti kažkokią galbūt myslę, kaip tas instrumentas, kodėl jis toks yra. Bandant įminti myslę, kaip jos galbūt skambėjo 19 amžiui, tai galimai jos turėjo netgi ne plieninės stygas, o žarninės arba šutinės. Tai žarninės stygos būdavo suvijamos iš plonųjų gyvulio žarnų, tarkim avies ar kiaulės žarnos plonosios, ir ta žarnas išdžiovinant suvytas ir užtempėt ant instrumentos. Keičiasi instrumento skambesys, tai yra instrumentas tampa tylesnis gerokai, meditatyvesnis. Jeigu mes plieninėm stygom grodami galim groti tarp žmonių, dainuoti ir girdis instrumento skambesys, tai tokį instrumentą, kuris vat, su žarninėm stygom, arba netgi būdavo rašutinėm stygom, taipogi čia turiu pavyzdį,
arklio šutai, arklio odega irgi suvėjami būdavo į ploną stygą. Instrumentas patampa, galima sakyti, individualus, tai yra žmogui, kuris vienas savo galbūt dainuoja arba net nedainuoja, tiesiog groja kažkur tik atsisėdęs. Anksčiau buvo tikėta, kad kankles reikia gaminti iš medžio, kuris auga aukštumoje, o skaptuoti jas iš medžio viršūnės. Senovėje žmonės buvo įtikėję, kad žmogaus siela persikelia į medį, iš medžio į kankles. Bandant suprasti muzikos instrumento dažų, reiškia spalvos sudėtį, kodėl tokia spalva buvo ir iš ko ta spalva pagaminta, tie dažai, tai buvo daug klausimų, nebuvo atlikta kažkokių cheminių tyrimų, nustatant sudėtį, bet buvo spėjama, tai 19-20 amžiui dažnai namų apyvokos, daiktus, buities kažkokius, tai įrankius, tarkim, suolus, spintas, dažydavo įmaišant į dažus jaučio kraujo. Tai spalva irgi buvo ganėtinai tokia panaši, sodrą, tamsią kraujo spalvą, tai aš čia nenaudojau jaučio kraujo, bet iš tiesų bandžiau spalviškai pataikyti į tą maždaug pusę spalvos.